Lietuvos krepšinio aistruoliai nesiruošia taikstyti su Indianos Pacers sprendimu neišleisti Domanto Sabonio į rinktinę. Internautai atakuoja klubo socialinius tinklus nepasitenkinimo žinutėmis. Pacers klubo Facebook ir Twitter paskyrose jau šimtai lietuvių paliko komentarus, kuriuose ragina neužkirsti kelio Saboniui į Lietuvos nacionalinę komandą. Aistruoliai ragina NBA klubą suteikti Saboniui galimybę rinktis pačiam, kur ir kada jis nori žaisti. Nemaloni žinia Lietuvos rinktinės trenerių štabą pasiekė prieš pat treniruočių stovyklos pradžią. Ankstesnė Sabonio darbovietė, Oklahomos Thunder, nekliudė lietuvių vykti į rinktinę. Keblumus sukėlė mainai, po kurių 21-erių Sabonis buvo iškeistas Indianos Pacers. Šio klubo vadovai nori, kad krepšininkas vasarą stiprėtų individualiai ir tinkamai pasiruoštų antram savo sezonui NBA. Lietuvos rinktinėje Sabonis žaidė dvi paskutinės vasaras, o 2015 metais tapo Europos vicečempionu.